Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labas rytas, žinių radio klausytojai, čia Ekonomika šiandien ir šiandien panagrinėsime tokią temą, kur jau nekart esam nagrinėję, tai kaip yra vis dėlto su tais darbuotojais iš trečiųjų šalių. Tai yra lengva Lietuvoje darbinti ukrainietį, ar vis dėlto nelengva? Ir apie tai, ką šiandien kalbėsime su migracijos departamento direktorė Evelina Gudzinskaitė. Labą rytą, Evelina. Labą rytą. Strategic Staffing Solutions International vadovų Mantautu Paškevičium. Labą rytą, Mantautai. Labas rytas. Ir teisininku Andriumi Jurevičiu. Labą rytą, Andriu. Labas rytas. Tai, Evelina, gal nuo jūsų pradėkim, nes dažniausiai turbūt daug kas sako pretenzijas jūsų departamento atžvilgiu, tai vat jūsų vertinimu, ukrainiečius, baltarusus ir vadinkime žmonės iš trečiųjų šalių Lietuvoje lengva ar sunku įdarbinti? Labai priklauso nuo to, apie kokius užsieniečius mes šnekam. Šiuo metu daugiausia trūksta, tarkim, nelabai kvalifikuotų darbuotojų, vairuotojų, statybininkų, tai juos įdarbinti Lietuvoje labai paprasta. Jam nereikia nei leidimų dirbti, jiems jie įtraukti į trūkstamų profesijų sąrašą, gali atvykti ir su nacionaline viza pradėti dirbti. Nacionalinė viza išduodama per 15 kalendorinių dienų, tai čia yra jokių problemų. Bet jeigu kalbame apie kitas profesijas, kurios nėra įtrauktos į patvirtintų įmonių sąrašą, tai taip, jiem trupučiuką ilgiau užtrunka tos procedūros ir juos įdarbinti yra sunkiau. O kiek tas trupučiuką ilgiau? Vėlgi priklauso nuo pagrindų, jeigu tai yra aukštos kvalifikacijos užsieniečiai, tai tam tikrais atvejais galima irgi per 15 kalendorinių dienų, o šiaip tai gali būti nuo 2 iki 4 mėnesių. Mhm. Tai tarkime, idealiu atveju, vadinkime, aukštos kvalifikacijos su ukrainietis, įtrauktas į tą trūkstančių profesijų sąrašą, vat, nuo to laiko, kai aš jį susiradau Ukrainoje, kiek laiko praeis, kol jis galės atvažiuoti į Lietuvą ir pradėti, tarkim, nežinau, programuoti? Nu, aš gal skaičiuočiau nuo to laiko, kai jis atėjo į konsulatą ar į migracijos tarnybą ir pateikė prašymą išduoti jam leidimą gyventi, tai jeigu skubos tvarka, sėkmės atveju 15 dienų. Oho, tai čia tikrai greitai gerai. O dabar rinkime tą, tai čia buvo idealus variantas, dabar rinkime tą neidealų variantą, vėlgi tas pats ukrainietis, bet nei iš aukštos kvalifikacijos, nei iš tos profesijos, kurios trūksta, kiek tuomet jis užtruktų kol? Tada, jeigu pradėsim nuo darbo rinkos patikros testo, kuris apie 14 dienų užtrunka, plus jeigu mum ten dar klausimų kyla, kas jis toks, ar tikrai turi tą reikiamą išsilavinimą ir su visais patikrinimais, tai gali užtrukti iki 4,5 mėnesio. Mhm. Arba nuo 15 dienų dėlių atveju iki 4,5 mėnesio. Man tu, tai jūsų biznis yra spręsti darbo, nežinau, stafo, kaip darbuotojų problemas. Ar spėjau irgi dirbat su žmonėmis trečiųjų šalių? Ar kuris jums yra labiau laikotarpis, su kuriuo labiau sudirbti 15 dienų ar 4,5 mėnesio? Geras klausimas. Mes šiuo metu dirbam apie 12 valstybių ir įvairūs konsultantai iš trečiųjų šalių mūsų pagalba gauna darbą tose valstybėse. Lietuvoje praktika yra ribota ir yra sudėtinga. Neslėpsim, kad vidurkis yra apie 3 mėnesiai. Tai ne tiek kiek pačių procedūrų tikslumas aprašytas, kiek tam tikros eilės, sakykime, registruojantis laikino leidimo gyventi. Tai šiuo metu mes registruojamės, tai man atrodo greičiausiai jam pakliūtų po mėnesio, jeigu aš neklystu. Tai bet tokia, kad tas procesas yra brangus, mes vėlgi naudojam teisininkų pagalbą. Jis nėra toks sklandus, kad būtų palyginti galima, tarkim, su to pačiu Olandija ir Lenkija. O kaip yra Olandija ir Lenkija, paminėjau? Ten viskas paprasčiau? Olandija yra, manau, kad viena labiausiai pažengusių valstybių, kas liečia būtent talentų pritraukimą, kaip skatinamąją priemonę didinti rinkos bendram produktyvumui ir didinti tų darbuotojų skaičių rinkoje. Tai visas procesas trunka iki 90 dienų. 90. Taip, visas aplikacijas yra elektroniniu būdu daromas. Ir tam piliečiui, sakykime, ukrainiečiui dabar labai madinga tą pavyzdį rodyti. Ir užtenka vieną kartą atvažiuoti į instituciją pačioje Olandijoje, kai jis gauna patvirtinimą, tiesiog pabaigti atsiimti leidimą, ir jis automatiškai gauna leidimą gyventi ir dirbti iki 5 metų, tol kol turi darbą. Ir pats visas puslapis, sakykime, tas portalas, įėjusi tą jų tarnybą, praktiškai vienas žingsnis yra padaromas asmeniškai, nereikia išorinės pagalbos. Išsirenku aš valstybę, kurios pilietis esu, dokumentų sąrašas iš karto atsiranda prieš akis,
viską užpildau elektroniškai, gaunu atsakymą ir važiuoju į tą, sakykime, Amsterdamą, išsiemu leidimą ir puikiai dirbu. O dar Lenkiją paminėt, gal ją galit pakomentuoti, nes čia dabar daug, mėgstama daug Lietuvoje su Lenkija lygintis būtent va šituo aspektu, kad... Lenkija iš tikrųjų pradėjo keisti požiūrį prieš kelis metus ir jie įkūrė tą užsieniečių biurą, kuris iš esmės yra skatinamoji priemonė legalizuotis, nes ukrainiečių Lenkija yra netoli milijono neoficialiais duomenimis, oficialiais ir 800 tūkstančių. Tai ką jie padarė, iš esmės sukūrė vėlgi tą sistemą, kad skatinti tuos darbuotojus legalizuotis, darbinti tvarkingai naujus ir tuo pačiu užtikrinti jų apsaugą, nes kiekis didėja tų darbuotojų, sakykime, svarbu, kad jie gautų tas pačias socialinės garantijas ir na, čia jau socialiniai klausimai, kurie atsiranda rinkoje. Aha, Andriau, gal jūs iš teisinės pusės galite truputį pakomentuoti. Tai vėlgi tiek Olandija, Lenkija, tiek Lietuva, visi esame Europos Sąjungoje, lyg ir visiems galioja tie patys reikalavimai, o vat, tarkim, terminai, laikotarpis, per kurį žmogus gali atvažiuoti dirbti, lyg ir skiriasi. Kodėl jūsų galva čia taip yra? Na, Europos Sąjunga nustato bendrą imigracijos politiką į vieningą rinką. Tačiau būtent tie reikalavimai, procedūriniai reikalavimai yra nustatomos kiekvienos šalies asmeniškai. Tai dėl to atsiranda tokie skirtumai, kad vienose šalyse tai yra keli mėnesiai, kitose tai yra keliolika dienų. Tai čia yra valstybės politikos klausimas ir Lietuva yra pasirinkusi šiek tiek konservatyvesnį imigracijos politiką. Mhm. Tai Evelina, tada klausimas jums, na va, iš kitose šalis yra lengviau, Andrius sako, Europos Sąjunga čia viską leidžia, tai kaip čia yra Lietuvoje, ar čia yra, va, nežinau, pravalingas politikų sprendimas, kuris sako, mes apsunkinsime šitiem žmonėm atvažiuoti į Lietuvą, ar čia tiesiog yra kažkokių, tai nežinau, nedadirbimas klientų aptarnavime? Na, šiaip sakyčiau, kad pas mus yra labai panaši situacija kaip ir Lenkijoje, kad tie, kurie lygina tiek terminų, tiek procedūrų prasme. Pas mus taip Lietuvoje ta migracijos politika yra labiau restruktyvi, nes mes daug labiau akcentuojame nacionalinio saugumo klausimus, nes iš praeities buvo atvejų, kai na, tokių rezonansinių atvejų, kurie privertė griežtinti patikras, kiekvieną užsienietį mes tikrinam saugumo prasme, patikimumo prasme ir tai savaime išeina, kad procedūros negali būti per daug trumpos, nes mes tiesiog nespėsime palyginti to užsieniečio patikrinti. Ir būtent dėl to, kadangi yra labai daug kontrolės visokių mechanizmų prikurta, labai daug įvairių institucijų dalyvauja imigracijos tose procedūrose, būtent dėl to ta sistema tampa tokia, na, mums patiems per daug sudėtinga, per daug labai sudėtinga ją greitai vykdyti. Dėl to procedūros tampa ilgesnės ir žinoma, išaugusios imigracijos apimtys lemia tai, kad tiesiog valstybės įstaigos nebespėja, turėdamas tokius patikros mechanizmus labai greitai, lanksčiai atlikti patikras ir išduoti leidimus gyventi. Taigi problema yra labai kompleksinė, bet sakyčiau, ištakos yra toj labai pakankamai griežtoj imigracijos procedūrų reglamentavime. Ir teisingai suprantu, jūs sakote, kad viena iš pagrindinių priežasčių yra tiesiog patys politikai yra pasakę, kad mums reikia atlikti daugybę testų, daugybę patikrų prieš tą žmogų įsileidžiant ir dėl to čia taip ilgai jos užtrunka, ar ne? Sistema sukurta riboti, neskatinti. Tai jeigu mes skatintume kvalifikuotos darbo jėgos pritraukimą, kaip investicijų pritraukimą su labai puikiom organizacijom, kurias daro ir pritraukia naują verslą, tai jeigu tai būtų kryptinga veikla ir politiškai nukreipta, automatiškai tas sistemos visos veiktų. Šiandien dienai labai teisingai pasivėti yra tų perteklinių reikalavimų, saugiklių, kurie galbūt buvo reikalingi dėl kažkom tikrų atvejų. Tai šiandien dienai ta sistema yra sukurta daugiau riboti. Tai jeigu mes, sakykime, turime 100 darbuotojų rinką tam tikros rūšės, reikia dar 20, tai verslas jų neišras iš pažeminio iškas. Tai net įkeldami algas jų vis tiek reikės atsivežti arba iškelti verslą. Tai tokiu atveju čia daugiau valstybinės, ko gero politikos šiek tiek trūkumas, ką daryti ir kaip skatinti tą
kvalifikuotų, sakykime, talentų pritraukimą. Bet paaiškinkit man, kuris nors vienas iš jūsų, tai tarkim, jeigu galima sutvarkyti dokumentus per 15 dienų, tai ar tai reiškia, kad jeigu yra trūkstama profesija, kokia nors ten saugumas, jo netikrina to žmogaus aukštos kvalifikacijos, ar tiesiog tai reiškia, kad patikrina labai greitai? Tikrinamas kiekvienas imigrantas atvykstantis į Lietuvą. Tai tiesiog, ačiū Dievui, aukštos kvalifikacijos pas mus atvyksta vos 200 per metus. Tai dėl to jos mes prioriteto tvarkas tikrinam ir spėjam per tą trumpesnį laiką. Tiesiog jiem teikiamas prioritetas, bet saugumo patikros atliekamos kiekvieno imigranto. Tai čia norėčiau pažymėti, kad 15 dienų yra nacionalinės vizos D nagrinėjimo terminas. Tai dažniausiai, kurį išduodama tolimųjų reisų vairuotojams. Ir jinai yra išduodama neretais atvejais tik 4 mėnesiams. Ir po šio laiko toks darbuotojas turi iš naujo prašyti arba leidimo gyventi, arba nacionalinės vizos naujos. Po 4 mėnesių. Taip. Ir problema, su kuria verslas susiduria, yra, kad po 4 mėnesių turi būti pateikta sodros ataskaita už 3 mėnesius, kad jisai dirbo paskutinius 3 mėnesius, kad įrodytų, kad jo vizos išdavimas nebuvo fiktyvus. Tačiau susidurime su problema, kad kol darbuotojas atvyksta, kol jis įsikuria, kol pradeda dirbti, praeina daugiau negu mėnesis. Kitas dalykas, tolimųjų reisų vairuotojai iš esmės dirba ne Lietuvoje, o Vakarų Europoje. O sodros pažymą galima gauti tik jam grįžus į Lietuvą ir atvykus į sodros padalinį asmeniškai. Tai čia yra susidurime su papildomomis problemomis ir su papildomomis administracinėmis naštomis. Aš gal norėčiau patikslinti, aukštos kvalifikacijos darbuotojams per 15 dienų leidimai gyventi išduodami. Tas 4 mėnesių vizos tai buvo kažkada seniau, dabar yra kuriamas patvirtintų įmonių sąrašas, tokia sistema, kad jeigu užsienietis atvyksta į patvirtintą įmonę, tai nacionalinė viza išduodama iškart metams. Bet tai mes kalbam apie aukštos kvalifikacijos, bet tai didžiąją dalį sudaro žmonės atvykstantis pagal profesijų, kurių trūksta, tai yra mažai kvalifikuotų. Tai jeigu praeitais metais buvo 8000 vilkikų vairuotojų, tai o tenais tų aukštos kvalifikacijos buvo tik 200 geriausiai atvejai. Tai patvirtintas sąrašas skirtas vairuotojam ir kitiem žemesnės kvalifikacijos darbuotojam. Tačiau dabar, vėl pertrauksiu, susidurime su problema, kad su baltuoju sąrašu, kurį jūs minite, kad nuo sausio 1 buvo praplėstas ir tų profesijų sąrašas, tai yra įtraukta beveik 8 dar papildomas profesijos statybininkų. Tai realiai nagrinėjimo terminai praktikoje nepagreitėjo. Dar nebuvo susidurta su tuo ir kitas dalykas, baltasis sąrašas dar tik pradeda veikti, nes tik pirmosios įmonės, dabar yra šiuo metu beveik 89 įmonės, kurios buvo įtrauktos poros mėnesių bėgyje. Tai kaip čia viskas bus, dar pasimatys iki vasaros, manyčiau. Tai žodžiu, yra tokie būdai, tai arba tu esi aukštos kvalifikacijos, tada į vieną sąrašą patinki, tada greitai tavo dokumentai yra tvarkomi, arba esi trūkstame profesijų sąraše, arba įmonė, kurią tu atvažiuoji, yra baltajame sąraše. Na, nežinau, kažkai labai daug sąrašų, bet žiūrėkit, paaiškinkit, Andriu, dar vieną įdomų dalyką, jūs sakėt, žmogui, tarkime, jis pradeda dirbti, ar ne, tos 4 mėnesius vairuotojas, ir po 3 mėnesių reikia kažkaip pristatyti pažymą ir tos pažymos negali tvarkyti, nes jis dar nedirba, nes dar į Lietuvą neatvažiavo. Na, tiesiog vairuotojas gauna vizą ir kol jisai atvyksta į šalį, kol jisai pradeda dirbti, praeina kartais porą savaičių ar mėnesis. Jo viza yra 4 mėnesiams. Tai jeigu jisai turi išdirbti 3 mėnesius, neretai jis nespėja. Ir kas tada būna, jeigu jis nespėja? Tada jisai laikomas, kad jisai vizą gavo fiktyviai ir jam neišduodama kita viza arba neišduodamas leidimas gyventi. Ne, aš negirdėjau apie tokius atvejus. Jeigu jisai turi 4 mėnesių vizą ir dirba, tiesiog tegu laiku kreipiasi dėl leidimo gyventi arba kitos vizos ir jam nebus problemų. Bet jis tokiu atveju turi pateikti sodros išrašą už 3 mėnesius, kad jisai dirba Lietuvoje. Dėl leidimo gyventi tokio dalyko nėra. Na, gerai, jis gal palaidos, jis aiškinti kaip yra iš tikrųjų, bet turbūt akivaizdu, kad Andrius ne iš oro kuria tas problemas. Turbūt yra įmonių, kurios galbūt kažkurio laikotarpio buvo su to susidūrusios. Evina, gal dar galit pakomentuoti tokius skaičius? Aš čia kaip tik, kad Eurostatė žiūrėjom, kiek žmonių dirba, kiek ne tos valstybės žmonių iš trečių šalių dirba
šalyje, tai Lietuvoje 16 metais tas skaičius buvo apie 6000, o Latvijoje buvo apie 100000, Estijoje apie 800000. Tai jeigu aš taip žiūrėčiau tos skaičius, tai pasakyčiau, na, atrodytų, kad Lietuvoje dirbo 6000 užsieniečių, tuo tarpu Estijoje ir Latvijoje vos ne 15-20 kartų daugiau. Geri čia tie skaičiai, ar jie kažką ne tą įrodo? Šiaip aš, man irgi buvo keisti tie skaičiai, ir pačiam Eurostate apie Lietuvos yra parašyta, kad tai yra labai nepatikimi duomenys, nes, nes realiai, na, Estijoje ir Latvijoje tuos užsieniečius skaičiai traukti ir tie nepiliečiai, tai yra Rusijos gyventojai, dėl to tie skaičiai tokie dideli atrodo. Lietuvoje, galiu duoti skaičių, pernai metais darbo pagrindu buvo išduota 33400 leidimų gyventi ir nacionalinių vizų, tai vien tik tai pernai metais, tai yra 10000. Tai palyginus, na, pas mus tų užsieniečių dirbančių yra daug maž tokios pačios proporcijos, kaip mūsų kaimynėse. Šiaip tai Lenkijoje, turint omeny, kad ten kiek 3,8 ar kiek milijonai gyventų, tai tenai darbuotojų yra užsieniečių daug mažiau. Tai dar priminkit, tai o kiek dabar šiuo metu, va, tarkime, plius minus, kiek dabar Lietuvoje tų užsieniečių iš trečiųjų šalių dirba? Na, šiai dienai sunku pasakyti, nes tai keičias, nu, sakyčiau, apie 35000. Apie 35000? Plius minus. Mhm. Nu, tai 35000, tai čia kiek laisvų darbo vietų, koks 170000, tai koks vienas šeštadalis. Man tu, tai 300000 čia yra per daug ar per mažai, ar būtų galima daugiau? Aš manau, verta labai pabrėžti, kad tam tikruose laisvesnėse industrijose, kurios turi tą kanalą greitai, gal šiek tiek ir lengviau, sakykime, tų pačių vairuotojų ar ten statybininkų, nors ir jų trūkumas yra. Tai aš juokauju, bet kiek yra dabar statybų sektorių žmonių, kurie iš esmės dirba Lenkijoje, o stato Lietuvoje. Ta statistika padarysio gero, būtų galima jų legalizuoti Lietuvoje daug daugiau. Turiu meni, kad perkeltą mokesčių bazę į Lietuvą. Tai, jeigu, turiu meni, kad jie darbinti žmonės per Lenkiją, darbinti Lietuvą? Iš esmės, tai viešo paslaptis, kad tie metodai naudojami yra legalūs, tai Lenkijos įmonės klesti veždamas darbuotojus į Lietuvą. Tai jeigu taip žiūrėti, tai mes turėtume, manau, pačią tą požiūrį į migraciją keisti, kad iš esmės, jeigu tas yra vakumas sektoriui, tai turėtume maksimaliai daryti visą, kad jie čia mokėtų mokesčius ir būtų tų mokesčių mokėtų kuo daugiau. Mhm. Kai tas, sakyta, banga verslo poreikis nueis, galima vėlgi tos darbuotojus paleisti kažkur kitur darbo gaus ar grįž namo į tą pačią Ukrainą, kaip pavyzdys. Jo, Evelina, ne vienas verslininkas yra sakęs, kad, na, jie sako, kad gerai, viena vertus Lietuva vat, užsiima tą restriktyvę politiką, kita vertus, na, tiesiog užtrunka ilgiau, bet tie žmonės yra per Latviją ar per Lenkiją darbinami Lietuvoje. Jums teko girdėti apie tokius atvejus? Teko, ir mes kalbame su Valstybinė darbo inspekcija, ir aš žinau, kad Valstybinė darbo inspekcija šio klausimu labai rimtai užsijėmė. O jis užsijėmė, ką turit galvoje, dar ir tuos, tiem neleis. Na, tai vis tiek, mes kalbam apie teisėtos migracijos kelius, o jeigu naudojami kažkokie tai pilki, tokie nešvarūs keliai, tai jie neturėtų būti toleruojami, nes nuo to kenčia mūsų sąžiningi darbdaviai. Na, aš nemanau, kad jie nesąžiningi, tai yra judėjimo laisvė Europoje. Na, taip, bet ne darbo jėgos, tarkim taip. Na, aš manau, jie mielai samdytų tiesiogiai į tų žmonės, jeigu tai būtų sistema, kuri leisų tą daryti lengvai. Esu įsitikinęs, kam mokėti dar papildomam kažkuriam tarpininkui taip pačioje Lenkijoje, jeigu galima būtų tiesiogiai ir lengvai pasamdytos darbuotojus. Tai gerai, eikim prie pabaigos. Tai politikų mes dabar nepakeisim. Jeigu būtų lengva politikus įtikinti, kad geriau tie žmonės tegu kuria Lietuvoje negu kitur, tai yra mano nuomonė, tai viskas būtų lengva. Bet tarkime, politikų mes dabar nepakeisim ir dalis ir toliau įsivaizduoja, kad Lietuvoje yra milijonas darbo vietų, ir jeigu atvažiuoja 300000 ukrainiečių, reiškia 300000 vietų mažiau lieka lietuviams. Čia yra visiškai ekonominė nesąmonė, bet dalis politikų tuo tiki. Vat dabartinėje sistemoje, ką būtų galima padaryti iš tokių, nežinau, smulkių priemonių, kas iš tikrųjų palengvintų tiek tų žmonių gyvenimą, tiek įmonių gyvenimą. Laukiu pasiūlymų. Nežinau, pagreitinti kokią nors procedūrą. Manyčiau, kad čia esmė būtų migracijos departamento žmogiškieji resursai, nes šiuo metu yra ganėtinai sunku gauti konsultacijas, vyksta procesai, gal ir taupai terminus, bet būtų galima ir greičiau tikėtis. Tai manyčiau šitoje vietoje. Kiek girdėjau, liktais migracijos departamentas naudosis policijos departamento pajėgumais, jeigu neklystų. Migracijos tarnybos yra policijos departamento dalis. Tai mes nuolat su jais bendradarbiaujam.
Bet aš, taip, čia viena yra priežasčių pajėgumai, kitas dalykas, tai na, tiesiog peržiūrėti tas visas procedūras, atsisakyti tokių kartais labai jau pasenusių reikalavimų, kuriuos galima patikrinti per kitą pusę, dėkti tokius, na, fast trackus, o kaip dabar turim baltų įmonių sąrašą vizoms, tai plėsti šitą praktiką, tai, na, tokie pasiūlymai yra svarstomi, tai jeigu jie bus teisingai išdėlioti, tai turėtų iš esmės palengvinti visas imigracijos procedūras. Mhm. Aš pritarčiau, kad keisti vien datas ir laikotarpius trumpinti popierinį užtenka, reikia, kad tai sistema galėtų į tai atsakyti, atliepti. Akivaizdu, kad ir išteklių trūkumas yra, bet tam tikrų reikalavimų tas kompleksiškumas sistemos. Perteklinių reikalavimų buvimas iš tikrųjų kiekvienu atveju reikalauja labai įsigilinimo didelio bei trečios šalies pagalbos. Tai be teisininkų šiandien dienai praeita visą mechanizmą yra labai sudėtinga. Tai turėtų būti padaroma tam pačiam žmogui asmeniškai. Kol kas aš nežinau nei vieno atveju, kuris galėtų iš trečios šalies pats pereiti visą šitą sistemą ir gauti tą leidimą ir dirbti ir gyventi Lietuvoje. Aš tokia atveju dar nesu matęs. Aš esu daug tokių mačius. Mes turime kontrolės sąrašus, žmonės pasiima, pagal instrukciją padaro ir gauna. Tai, bet aš sutinku su jumis, tai yra sudėtinga sistema, ją reikia peržiūrėti, lengvinti, lankstinti, tiesiog reikia reformuoti ją. Bet, nu, gerai, dar turim porą minučių, bet, vat, Evelina, tai kiek, nežinau, kiek papildomų žmonių reikėtų, kad, vat, imigracijos departamentą, kad, nežinau, įdarbinimas sutrumpėtų 2 savaitėm, nekeičiant tų procedūrų iš esmės, tiesiog jas greičiau vykdo. Tai gal čia 10 žmonių klausimas? 30. Čia buvo mano paskaičiavimas 15 metų duomenimis, bet gal aš nekalbėčiau apie mechaninį didinimą, nes tik imigracija auks. Tai reikia ne tik žmonių didinti, bet reikia ir peržiūrėti sistemą, kaip sakiau, pažiūrėti dubliavimas, galbūt tų pačių institucijų dalyvaujančių sistemų yra per daug, gal mes galim kažkaip kitaip bendrauti. Čia reikia sisteminių dalykų, plus mes einam į elektroninę erdvę. Tai šiuo metu vykdo Migris projektą, kur visi migracijos procesai, visos bylos bus perkeltos į elektroninę erdvę. Tai iš esmės pakeista visa komunikacija ir visa procedūra. Tai 20 metais mes planuojam tą projektą baigti. Tada pamatysime, koks yra ar tikrai reikia dar įdarbinti daugiau darbuotojų. Mhm. Na, 20 metų ilgai laukti reikia. Jeigu ir buvo mano nuomonė, tai jau geriau panaudokim to 30 žmonių ir turėsim žymiai didesnę ekonominę naudą, negu kad dirbtinį butelio kaklelį to vietoj, kur nereikėtų, jo nereikėtų. Na, jeigu įdarbintų 30 žmonių, dar 30 tūkstančių žmonių Lietuvoje pradėtų kažką kurti, tai nauda būtų 100 kartų didesnė, negu kad dabar tas dirbtinis žaidimas su laukimo sąrašais ir eilėmis. Čia bent jau tokia mano nuomonė. Nu ką, aš tikiuosi, kad tai, ką jūs pasakėte, vyks ir aš tikiuosi, kad tai vyks žymiai greičiau. O priminsiu apie tai, kad apie trečių šalių darbuotojų darbinimą Lietuvoje šiandien kalbėjome su Migracijos departamento direktorė Evelina Gudzinskaitė, Strategic Staffing Solutions vadovų Mantautu Paškevičiumi ir teisininku Andriumi Jurevičiumi, o žinių radio klausytus raginu pasilikti su žinių radiju, greitai mūsų kasavitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki sugrįžę žinių radio eterį, kur mes ir kaip kiekvieną savaitę aptarėme, ką išmintingo ir nebūtinai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Taip, Žemės ūkio ministerija parengė Žemės ūkio paskirties žemės įsigijimo saugiklių įstatymo projektą, kitaip tariant, Žemės saugiklių projekto dar vien, Žemės saugiklių įstatymo dar vienas pakeitimas yra, ir čia bus sankcijos, kurios taikomos, jeigu bus pažeistas įstatymo reikalavimas dėl didžiausio įsigijimo Žemės ūkio paskirties ploto. Ir vat kas bus keičiama. Tai jeigu atsiminate, tai jau dabar, kai įsigaliojo šitas įstatymas, kad niekas negali turėti daugiau negu 500 hektarų, ar niekas negali įsigyti daugiau negu 500 hektarų žemės ploto, buvo išimtis gyvulininkystėje, ir jeigu jūs turėjote daugiau sutartinių gyvulių, tai jūsų žemės plotas galėjo būti didesnis negu 500 hektarų. Aišku, jokingai skamba tie sutartiniai gyvuliai, bet yra visa formulė,
koks, žodžiu, gyvulys, kiek sutartinio gyvulio sudaro, bet esmė, tarkim, jeigu turėjote daug karvių, tai galėjote įsigyti daugiau negu 500 hektarų. Ir dabar yra pasiūlymas, ką daryti, jeigu jūsų, tarkime, karvių skaičius sumažėjo. Ir jeigu, tarkime, jūs turite daugiau negu 500 hektarų ir jūsų sutartinių gyvulių skaičius sumažėjo, tai šitą pervirši žemės turėsite kažkam parduoti, arba nacionalinė žemės tarnyba pati pateiks jums pasiūlymą, arba prikalaus tą žemę parduoti nacionalinė žemės tarnybai, tai yra valstybei. Tai reiškia, ir jeigu nesutiksite, gausite šaukimą į teismą dėl statymo pažeidimo. Tai yra vienas pakeitimas, žodžiu, jeigu sumažėjo jūsų gyvulių skaičius, tai žemę šitą pervirši jums reikės kažkam parduoti, tame tarpe valstybei. Kitas pakeitimas yra, vėlgi, jeigu įsigijote daugiau negu 10 hektarų po įstatymų įsigaliojimo ir pažeidėte įstatymo nuostatas, tai vėlgi turėsite parduoti valstybei už įsigijimo kainą arba už vidutinę rinkos vertę šitą 10 hektarų ir vėlgi, jeigu nesutiksite, jūs paduos į teismą. Tai koks čia yra pavojus? Tai mano galva, vienas pavojus yra tas, kad valstybė gali iš jūsų per pigiai išsireikalauti to žemės arba per brangiai nupirkti švaistydama mokesčių mokėtojų pinigus, tai yra vienas. Ir pats man labiausiai nepatinkantis dalykas, tai vėlgi žemė buvo parduodama tarp privačių asmenų, net jeigu jos per daug šiek tiek kažkas įsigijo, dabar ji bus nuperkama į valstybės šitą fondą už mokesčių mokėtojų pinigus. Kitaip tariant, mokesčių mokėtojų pinigai bus naudojami ne tam, kam reikia, o tam, kad taisyti šito įstatymo klaidas. Ir tai čia sukuriamas ir mano galva labai neprotingas ir didelis precedentas, kaip taškyti mokesčių mokėtojų pinigus. Na, įsivaizduokite kokią nors kitą situaciją, vėlgi valdžia išleis įstatymą, kad, nežinau, baruose negalima turėti kėdžių, kai kurie barai dėl to užsidarys ir tada kas nors sugalvos, kad tuos barus valstybė turi išpirkti. Tai šitaip galima pereiti ir prie to, kad mokesčių mokėtojų pinigai bus naudojami neprotingiams įstatymams taisyti ir prie to, kad valstybė vėl atgal viską susipirks ir būsime vėl kaip Sovietų Sąjungoje. Nu tai vėlgi, žemės šitas saugiklių įstatymas yra ant tiek neprotingas, kad kiek tu jį nori tvarkykis, vis tiek bus neprotingas. Jį apskritai reikia naikinti. O šitie pasiūlymai tai yra tik, na, nežinau, netinkamas mokesčių mokėtojų pinigų naudojimas. Kritikuojame. Toliau eina siūlymas, žodžiu, valstybės parama būstui regionuose perkančioms jaunoms šeimoms. Ir čia siūloma kompensuoti 15% būsto kainos, imant banko paskolą. Na, kitaip tariant, pradinį įnašą vos ne bus siūloma kompensuoti. Bet yra pasiūlymas, kad jeigu turėsite 3 ar daugiau vaikų, tai galėsite gauti 20% lengvatas. Ir yra uždėtas saugiklis, kad lengvata galioja jaunoms šeimoms iki 35 metų ir negali būti didesnė negu 87 tūkstančiai eurų. Taip. Ir tam yra planuojama apie 2 milijonai eurų 2018 metų biudžete. Tai vėlgi, esam nekartą apie tai kalbėję, tai yra netaikli parama, yra diskriminuojanti ir pavojus yra, kad ta sistema kiekvienais metais bus plečiama. Ir vėlgi, pagalvokime logiškai, dėl ko žmonės negyvena regione? Ar dėl to, kad ten būstai yra per brangus, ar dėl to, kad ten nėra ką dirbti? Ir mano galva, ten būtent nėra ką dirbti ir dėl to, kad žmonės ten negyvena. Ir jeigu mes turbūt pažiūrėtumėm, tai būstai regionuose nėra brangus, būstai regionuose yra pigus. Kur būstai yra brangus, tai yra Vilniuje, nu gal dabar ir Kaune ar Klaipėdoje. Bet tenais jaunoms šeimoms niekas nesiruošia padėti. Tai galima sutikti su mintimi, kad reikia stengtis, reikia padėti, reikia sudaryti sąlygas, kad būstą būtų galima įsigyti pigiau, bet mano galva šitas siūlymas yra ir netaiklus, ir neprotingas, ir galų gale per mažas, kad ką nors pakeistų. Abejojame. Taip, yra pasiūlymas keisti darbo kodekse ir numatyti papildomą socialinės partnerystės lygmenį, tai yra partnerystė tarp holdingo bendrovių struktūros įmonių grupių darbdavių bei šiose įmonėse veikiančių profesinių sąjungų. Na, kitaip tariant, kolektyvinis santykiai veiktų ne tik įmonėje, bet ir visame holdinge, ypač jeigu ir visose jos dukterinėse įmonėse. Na, vėlgi, viena vertus šitos siūlymas paskatintų kolektyvinės derybas, kuriomis galima nukrypti nuo darbo kodeksų tam tikrų normų, atsirastų kaip naujas dalykas šalia esančių jau tokių normų. Bet ir sakau, viena vertus, kita vertus. Viena vertus tai, kad atsiras kolektyvinis santykiai visame šitame holdingo lygmenyje yra gerai, jeigu vėlgi šitie susitarimai leis nukrypti į gerą pusę, tai yra lankstesnė pusė nuo darbo kodekso, bet kita vertus vėlgi šita socialinė partnerystė gali išvirsti ir į daugiau suvaržymų. Tai mano galva reikia čia žiūrėti į detalės, bet vėlgi, jeigu
turite holdingą ar planuojate įkurti, tai žinokite, kad tai, kas yra įkurta vienoje įmonėje jūsų, ar tie santykiai socialiniai, kurie yra tvirtinti vienoje holdingo įmonėje, gali persimesti automatiškai visas kitas įmonės, tai čia šitą dalyką reikia pažiūrėti atidžiau. Abejojame. Įdomus dalykas užregistruotas švietimo įstatymo pakeitimo projektas ir jame numatyta galimybė, kad iki mokyklinio amžiaus vaikų priežiūros savo namuose vykdytų dienos auklėtojai. Ir tas dienos auklėtojas tai yra toks žmogus, kuris vienu metu prižiūrėtų ne daugiau negu 5 vaikus. Ir dabar kame įdomumas šito pasiūlymo, kad tokiems dienos auklėtojams už vaikų priežiūrą būtų kompensuojama iš savivaldybių biudžeto, pusė to, kas yra kompensuojama darželiams. Paprastai tariant, atsiranda vėlgi toks variantas, kad galite vaiką vesti į darželį, arba galite vaiką vesti pas dienos auklėto ir tas dienos auklėtas kažkiek pinigų dar gaus iš savivaldybės biudžeto. Na, tai viena vertus yra gerai, nes tėvams išauga pasirinkimas, kur palikti vaikus, taip pat gerai žmonėms, kurie teikia tokias paslaugas, dabar galės galų gale gauti pajamų iš savivaldybės biudžeto ir šito vietoj galima klausyti, koks skirtumas, kur tu vedi vaiką. Į darželį ar pas tokį dienos auklėtą, svarbu, kad vaikas yra prižiūrėtas, jeigu visi tėvai moka mokesčius, tai kodėl pinigus turėtų gauti tik darželį. Tai šitos pusės pasiūlymas yra geras, dėl ko aš jas šiek tiek abejoju, tai čia yra galima kelti tokį loginį klausimą, kur yra visos šitos krepšializacijos loginė pabaiga. Kitaip tariant, tai jeigu mama prižiūri savo 3 vaikus, ar irgi už tai turėtų gauti pinigų iš savivaldybės. Nes čia būtų logiška to tokio reguliavimo rezultatas logiškas. Arba kitas, įsivaizduokite, yra 2 kaimynės, viena savo 3 vaikus prižiūri, kita savo 3 vaikus prižiūri, tada jeigu jos taiga apsikeičia vaikais, tai kiekviena pradeda iš jų gauti pinigus iš biudžeto. Tai manau, pasiūlymas geras, bet reikia vėlgi pamąstyti iki kur yra jo loginė pabaiga. Abejojame. Taip, opozicija atstovaujantys Seimo nariai pasiūlė atlikti parlamentinį tyrimą, dėl ko, ogi dėl vėlgi žemės ūkio saugiklių įstatymų, o konkrečiau dėl nerimą keliančios padėties žemės ūkio sektoriuje. Na tai viskas yra gerai, kad Seimo nariai nori išsiaiškinti, kas gi ten vyksta, bet man tačiau nerima kelia šito tyrimo stilius ir dvasia. Tai ar šis tyrimas bus skirtas nustatyti, kas pažeidė įstatymą, bet tokiu atveju čia yra ne Seimo funkcija. Ar šis tyrimas taps plasdarmu ir dar absurdiškesnių suvaržymų žemės ūkio rinkoje. Ir dėl ko man šitas nerimas kyla, tai kad net nebaigus tyrimą siūlomas tokios, yra pasakoma, kad šita Seimo grupė pateiks tokias rekomendacijas. Tai viena, žodžiu, pasiūlymus dėl esminės Lietuvos žemės ūkios politikos nuostatų peržiūrų, siekiant išvaduoti smulkiuosius šeimos ūkius ir nepriklausomos žemės ūkio bendrovės iš stambių žemvaldžių ir verslo dominavimo. Tai čia vienas prieskonis uždėtas. Ir kitas, bus siūloma priemonė, kurių gyvenimas leistų ateityje užtikrinti, kad Lietuvos žemės ūkio bus išvengiama žemės koncentracijos stambių žemvaldžių rankose, o jau susiformavusios koncentracijos ribą viršijančios 500 hektarų ribos, nepažeidžiant laisvos rinkos principų, būtų pertvarkomus jų ūkius, kurie neviršė 500 hektarų. Tai vėlgi, siūlymas, kas čia yra, kaip čia yra nustatytas, tai reiškia, kad gražiai žodžiais ir užmaskuota, kad bus siūlymai, kad jeigu turite daugiau negu 500 hektarų, arba jeigu įmonė turi daugiau negu 500 hektarų, tai iš jūsų arba paims, arba nupirks. Tam, kad jūs daugiau negu 500 hektarų neturėtumėte. Tai mano galva, čia yra labai pavojingas precedentas, taip čia galima visą privatizaciją atgal atsukti. Pritariame. Na ir paskutinis, tai yra geras dalykas, yra valstybės valdomų įmonių gairių rekomendacijų pakeitimai ir nuo šiol turės atsirasti 3 dokumentai, pagal kuriuos šitų valstybės valdomų įmonių priežiūra taptų lengvesnė. Tai turės atsirasti turtinių ir neturtinių teisių įgyvendinimų savivaldybių valdomose įmonėse tvarkos aprašas, turės atsirasti specialių įpareigojimų nustatymų ir informacijos teikimo rekomendacijos ir valstybės valdomų įmonių veiklos skaidrumo ir užtikrinimų gairių aprašas. Viskas skamba ganėtinai biurokratiškai, bet mano galva čia bus keli geri dalykai. Ir vienas jų pagrindinis tai, kad galų gale visos ataskaitos, visi nuostatai, visi įstatai, kuo įmonė susima, kodėl jos to užsima, visa tai bus apspręsta ir visa tai bus prieinama visuomeniai ir galų gale galėsime išsiaiškinti neslaptais būdais, o oficialiai, kiekgi, tarkime, nežinau, kiek įmonių turi savivaldybės ir kuogi jos užsima. Tai šitie tokie įpareigojimai informaciniai, mano galva, yra tikrai žingsnis į priekį siekiant skaidrumo savivaldybės ir valstybių valdomose įmonėse. Stebime valdžią.
Tai va, viskas, ką buvome paruošę jums šiai savaitėj. Pasimatysime kitą pirmadienį. Džiaugiamės, kad atėjo pavasaris. Iki. Jūs klausotės Žinių radijo.